Na kągi, dėl žmogaus nuolat kriečiamų eibių bei supykus motinai gamtai bei kintant klimatu, Lietuvoje vis dažniau ėmė viešėti viesų tituluojama gamtos kataklizma. Kaip susiformuoja tas besisukantis debrio kupinas sukutis, primenantis tą paslaptingą vonios reiškinį, kuomet šeštadienio mazgonios vonioje metu ištraukėme vonios kamštį. Tačiau skiriasi nuo vonios, kur visas muilinas bei plaukuotas brudas taikiai piltuvėliu nusileidžia į kanalizaciją. Dangaus tornadas išties panašus į savo mažąjį vonios brolį, tačiau vietoj kanalizacijos pasirenka... dangų. Be to, jei vonios sukutis į smirdančią prarąją tiesiugeba įtraukti pleiskanas bei muiluotę, tai dangaus vėsulas elgiasi žymiai pavojingiau. Be to, nepamirškime, kad mažasis vonios whirlpoolas visada nutinka toje pačioje vietoje.